Nes dabar irgi užsipolit, kad aš kažką apie kariuomenę pasakiau. O dieve, aš nieko apie jos nepasakiau. Ar gerai, ar blogai, ar aš kažką žinau. Fucking nieko. Realiai, pavartojau žodžių. Tipo, ir viskas. Pasirodo čia drausina žodis. Atsiprašau, daugiau niekad neminėsiu. Antras dievas. Be reikalų neminėsiu. Sako, Miglė, mažiau negu savaitį liko iki komikono gimono. Nu tai va, cool, bet man ten reikės 5 valandas komentuot. Aš kinda mirsiu, tai tą Valorantą to labiau. Aš šiandien sakiau, dėl to Valorantą pažaisiu. O pats renginys tai irgi nežinau, ar aš labai jo laukiu. Kažkaip jau aš atpratau gimono, tai baisiai laukdom visi. Bet dabar, kai jį sujungi su komikonu, tai ką aš žinau net. Ne, ten nepatikrino pito. Two of them, I think. Coming mid-side. Yeah, one on me, less on me. Nu va, susikaupėm biškį. Nemanau, nerėjau, kad game on'as bus atskirai artimiausiu metu. Blue info. Short, short. Nu, pašlyvai nachui, nu. Vienam bičiui vieną hitą palikau, realiai. Vieną kulką. Pataikyt reikėjo. Miglė apibūdino renginį kaip cosplay anime gaming. Nu blemba, nu tipo, nėra melas, bet ten labai daug visko tame komikone yra. Pavyzdžiui, tu nepaminėjai šiaip, kad filmų industrija, ten šiaip kažkokio piešimo meno, tą patį komiksus paminėt, kas šiaip komikonas yra komiksų paroda, bet jinai susijęjo šiaip visą. Yra tas terminas to kultūra, subkultūra ar kažkas tokio, tiesiog visokiausi bairiai, kas liečia internetą, kažkokius gal filmus. Galima labai daug dalykų susijęti. Sako, aš atsimenu, buvo kariškiai dar ten. Nu tai kariškiai pastaruoju metu, ne tai kad piktybiškai, bet jie visur lenda. Bent jau tada, kada dar būdavo čia renginiai prieš porą metų, prieš COVID aktyviau, tai kai padarė šaukimus privalomus, tai jeigu pas mus dar didesnį biudžetą, tai būtų, jūs galite pažiūrėti kaip užsieniai, kaip karo, tipo, remia gamingo renginius, karo, tipo, tie remia streamus netgi, nes kokia jų priežastis yra tai, kad susilaukti iš jaunų vyrų vaikinų susidomėjimą su kariuomenė, kad jie po to užsirašytų. Tai Lietuvoje kai padarė tą tarnybą ypač privalomą ir šiaip nori irgi dabar bumas ar kaip gražint, tai kariškiai nėra kažkas keisto. Jie visuose jaunimo renginios kažkaip būna, ypač kur vaikinų daugiau. Skau, jeigu užsieniai pasidomės, tai ten šis kosmosas, kiek daug finansavimo yra skiriama, pavadinkim taip, reklamai karo. Amerikoje tai ten baisūs pinigai. Sako, ką tu čia kalbėjai apie tarnybą? Nu, aš kalbu apie motyvą, kokio velnio kariškiai eina į žaidimų parodas. Tai bent jau mano loginių, kaip pastebėjimų, tai kad jie nori pasirodyti prieš jaunus vyrukus, kaip sakant, ir parodyti tą intereso pusę kariuomenės. Lietuva, sakau, savo mastu tą patį daro, ne, nesame labai originalūs. Sako, Andrius nežino, ką kalba. Come on, Andriu, chill. Kodėl reikia sakyti, aš nežinau, ką aš kalbu. Nu, ką tai reiškia iš jūsų? Aš argumentuotai dėstau mintis, kaip galima tai vardinti, kaip nežinojama, ką aš kalbu. Aš pasakysiu tau taip. Aš nešnekėčiau to, ko aš nežinau. Tipo, aš čia beveik numeris. Jeigu tu sakai argumentas youtuberis, tai tas, kuris šneka, kuris... Ne, priešingai. Tu viešoji erdvėj, bent jau mano toks moto. Tu viešoji erdvėj, aš sakau tik tai, kuo aš esu tikras. Aš galvoju 10 kartų persvartau, ką aš sakau eteryje. Nu, tipo, bent jau mano. Aš žinau, kad yra durnelių, kuris ją kalba. Gal tu norėtų mane laikyti vienu to iš tokių, bet dėja, tu nepataikiai. Aš labai esu išrankus ir tikslingas, ką aš kalbu viešoji erdvėj. Neveltui ir mano profesija, kita yra komentatorius, tai aš turiu tą procesorių papildomą, galvoju, kad aš viską persvarstau, tai, nu, vienu žodžiu, nežinau. Alida sako, prasideda, jo, prasideda vėl ir vėl apie tą kariuomenę tarnybą, la la la, bla bla bla. Ne, Andriu, jeigu to nuoširdžiai domina, tai nueik į YouTube, nusakai, aš YouTuberis, parašyk mano niką YouTube, parašyk tarnybą. Rasi gal kokių 5 ar 6 valandų turinio, ką aš ten šneku darau ir panašiai. Jeigu tau aktualu, ką aš ten manau darau, nes mano gyvenime yra tam tikra, kaip sakant, tam tikra turėjom susidūrimą su tuom. Bet dabar aš tikrai nuo širdžiai nenoriu šnekėti, nes vat jau žmonės net juokiasi. Let, did he go, hey? Yeah, probably. He doesn't have time, I think. I don't know. Yeah. Wow. I guess short. I missed it, man. Fake. Ventiri. Fake. Why you smoke the bomb? Nice. Nice. An insane smoke then. I rotate yellow. You have an off middle. Off screen. Not them. Bye bye. Abs one. Hey Abs, maybe balcony. Check balcony zone. Oh, he's above here holding it. I got a bomb. Got a bomb in the balcony. I mean in the... I don't know, here. Sako, Andrius, tu prie kombo sėdi ir siūlai gyvenimą. Ką?
Andriu, apie ką tu šneki? Tu mane dėl mano kažkokių neteisingų žodžių gali būti paprastesnis? Tiesiog pasakyt, ką aš pasakiau blogo, nes čia kažkoks, tipo, kažkoks šūdas ore vyro ir tu tiesiog pats jį kažkodėl sukė. Nes, tipo, tiesiog pasakyk, ką aš to apie tą kariuomenę ar tarnybą, ką aš... Dabar toks jausmas, lyg aš tiesiog pasakiau žodį kariuomenė ir viskas, blogai, tipo... aš nieko nepasakiau absoliučiai apie jos. Sako, tu geriau žinai, aš nieko geriau apie jos nežinau. Aš tiesiog užsiminiau, tu geriausias, amazing, nežinau, nu, tipo, plėt... O, dieve. Nu, tipo, come on, galima dar abstrakčiau šnekėti, nu, tipo, jokių konkrečių žodžių, nu, tipo, be to, kad dalbajobų pavadinu, kol kas aiškiausias dalykas, ką supratau. Nu, tipo, nes viskas o, dieve. Aš nieko nesuprantu. Aš priemu bet kokią kritiką, bet kokius stumimus. Kas mane užpisa, tai kada tiesiog žmonės kažką pina. Tiesiog pasakytų aiškiai ir viskas. Ir mes išsiaiškintų. Nes dabar irgi užsipolėt, kad aš kažką apie kariuomenę pasakiau. O dieve, aš nieko apie jos nepasakiau. Ar gerai, ar blogai, ar aš kažką žinau. Fucking nieko. Realiai, pavartojau žodį. Tipo, ir viskas. Pasirodo čia drausina žodis. Atsiprašau, daugiau niekad neminėsiu. Antras dievas. Be reikalų neminėsiu. Ant klausiu, kiek tu esi tarnavęs? O aš Andriu TS paklausiu, kadangi aš čia vedėjas esu, sveikas atvykęs į mano transliaciją. Ir kaip tu minėjai, aš geriausias ir taip pat dalbajobas. Bet tarkim, priimsiu bet kokį žodį, tai aš TS paklausiu. Kokio velnio mes šnekam apie kariuomenę? Čia ne mano tema. Aš apie tai nediskutuoju. Man neįdomu. Nori pašnekėti apie savo tarnybą, apie savo 5 metus įjung streamą. Čia nemokamas dalykas. Surinksi tam tikrą auditoriją, kuriem tai bus įdomu. Viskas. Mes apie gamingą, apie renginį šnekėjom. Nu, tipo, prie ko čia dabar tempti gumą? Kaip tu ir sakai, pats aš nežinau. Tai aš nenoriu šnekėti apie tai. Ir net nesiruošiu į provokatyvius klausimus atsakyti. Nes, tipo, tai ves diskusiją, kurioje aš nieko nežinau, kaip tu ir pats sakei. Kai kuriem gal yra malonumas tai daryti žmonių, tipo, užves temas apie tai, ką jie nemoka ir po to apsimes, kokie jie protingi. Galiu iškart pasakyti, kad tu tikriausiai daugiau apie mane žinosi. Sveikinu, viskas. Šnekam apie bendrus dalykus. Raskim bendrą interesą, bendrą hobį, kur tuo lygiai galėtume bendrauti. Fucking taika, lygybė, taika, meilė, viskas. Jo, hebra, čia kaip kažkas sakė, tipo, mes tik ką kalbėjom, naktiniai, dieniniai auditorijos ir viskas. Tai vat, prašom. Dabar tiesiog smaginamės. GG's in the chat, GG's. Nu va, sako, sorry, gerai, atsiprašau, vaikas. Viskas, tu suaugęs, aš vaikas. Nebebendraujam, mum nelygis. Aš paauksiu, tada ateik į chat, Andriu, gerai. Dabar aš dalbajobas vaikas, youtuberis. Aš tas nesuprasi, tu manęs nesuprasi. Viskas, tai kam tu man klausimus uždavinėjai? Aš tau irgi uždavinėjau, tu neatsakai. Nu tai tipo, GG. Fantastiškai, išsiaiškinom. Pagaliau.